Sveiki, esu Kuršių Nerijos nacionalinėme parke, netoli Juodkrantės. Čia turbūt Juodkrantės kraštovaizdžio draustinis dar neina, nes į Nidos pusę nuo Juodkrantės jis ten šiek tiek prasideda. Ir va čia yra Blogsbergo kalnas arba Raganos kalnas ir Blogsbergo švyturys. Arba Raganos kalno švyturys. Juodkrantės dar skaitomas. Vat. Raganos kalno tai nereikia sumaišyti ten, kur yra daug medinių skulptūrų, tai yra Raganų kalnas. O čia aukštesnis, vienu rašo 50 metrų, kitur 53. Ir reiškia, čia miego atsit Raganos anksčiau, bet persikraustė ten į Raganų kalną, kur aukščiausia vieta 42 metrai. Dar ten netoli Evos kalnelis, kalnų promenada, daug skulptūrų ten. Žodžiu, gražios vietos. Ir anksčiau iš čia matėsi jūra, net nereikėdavo užlipti ant kalno, paskui čia buvo aprašyta, kad Vernerio vaizdas toks buvo, antrojo pasaulinio karo pabaigos ant kalno stovėjo stiklinis apžvalgos paviljonas, tai buvo pavadintas kurorto komisaro Rudolfo Vernerio garbei. Ir dabar čia vat paliko Juodkrantė švyturio. Toksai vat švyturėlis, labai aišku įdomu būtų pačiam viršui pabuvoti, bet dėja palipti išeina tik tais iki vat iki ten, kur yra tas metalinis dangtis toksai. Toliau yra užrakinta, jau nebegalima lipti. Ir čia apaugia viskas mišku. Vat. Jūros nesimatys, nors jinai gan arti yra. Vat. Taigi leidžiamės, dar pasižvalgysim. Čia viskas yra dabar apaugę, dirvožėmis visą kitą, bet iš tikrųjų buvo viskas iš pradžių čia smėlina, kaip sakant, ant smėlio, parabolinės kopos, tokios uraidės formos čia, būdingos prie Juodkrantės. Vat. Ir tokie, toks gražus miškas. Ten toliau yra dendrologinis takas, garsų gaudyklė, miško, va, ženklas miško katedros takai, galbūt ir pasivaikščiojom šitais miško katedros takais. Čia tokia būdelė, matyto švyturio aptarnavimui, kažkas tokio. O mes pasivaikščiosim toliau. Na va, iš toliau dar gražiau atrodo tas švyturys. Labai gaila, kad negalima į viršų užlipti, nes vaizdai turėtų būti pasakiški. Va. Tai va toks įdomumas, kad yra Raganos vienos kalnas ir Raganų kalnas, kur ten jau tos skulptūros visa kita. Va čia ir matom, kad Blogsbergo kalnas arba Raganos. Užrašyta kopų takas ten jau link jūros. Na, o mes einam gal kur garsų gautiklė, dendrologinis takas, pasivaikščioti. Praeituose video prisižiūrėjom kopų ir jūros. Dabar labiau miškingais takais pasivaikščiosim. Va, yra salelių. Toliau jau žemyn takas eina. Ir ten išsisuksim. Truputėlį pasivaikščioti, kaip sakant. Pasigrožėti. Dabar yra maždaug pusė 11 ryto. Saulutė tokia kitokia rytinė.
per medžius gražiai prasišviečia. Na ir aišku, jau karštis plieskia kaip reikalas. Bet gerai bent tuo, kad čia paunksmės yra. Ir čia toksai bus įdomus lėnis. Įdomus jo ir pavadinimas, žinoma. Tai yra griekų arba nuodėmių slėnis. Va ten į apačią. Paskui dar truputėlį paėkim. Va, iš čia matyt, kad tokia dauba yra, tokia drėgna tenai. Yra ir retesnių rūšių. Ir grybų retesnių rūšių yra toje dauboje. Kažkaip gavosi, kad nuo vokiško žodžio ar grikin kažkaip tai buvo toks žodis. Ir lietuviai perkrikštijo į griekų kalbą, tą griekų slėnį. Ir šios vietos truputį prisibijoma. Vat, kaip stačiai žemyn. Čia per kamerą gal taip nesimato, bet yra aukščio, jeigu iš daubos žiūrint. Va. Aišku, verta aplankyti Raganų kalną, skulptūrų daug. Ten toksai girininkas buvo pradininkas tų skulptūrų. Apie 79 metus įrengė. Buvo padaryta 25 skulptūros. Na, o paskui vis jų daugėdavo, prisidėdavo įvairius menininkai. Ir tų skulptūrų vis daugėjo ir daugėjo. Dabar yra virš 80. Va, dendrologinis takas. Na, čia ir pasukam. Ir pasižiūrėsim. Vat. Yra tokia garsų gaudyklė. Čia šiaip įdomus pakabinimas iš sraigių visokių. Ta vėjo varpelis. Na, o čia vat prieisim prie garsų gaudyklės. Va. Apžiūrėsim. Taigi, dabar iš kitos pusės pasižiūrim. Neblogai čia turėtų sutraukti. Dar ten į kitą pusę sutraukti garsą. Dar į kitą pusę yra maža tokia ant kuolelio gaudyklė garsų. Va, čia tokia varna iš šluotų, kaip sakant, ne iš šluotų, na, iš tų beržų, vat, šakelių padaryta. Na va. Ir pasivaikštom tolyn. Takelis. Inkiliukas. Ir čia palei visą Juodkrantę aš esu, čia atesam tame gale Juodkrantės, kur reiškias link Klaipėdos. Rakenų kalnas yra labiau link į Pervalkos Nidos pusę. Tai vat palei visą Juodkrantę ir tęsiasi čia tos kalnų promenados, miško katedros ir taip toliau. Va, ir yra aprašymai, paprastoji pušis prie daugelio medžių. Ir ten ąžuolai, kėniai sužymėti. O čia ta, ką pastojusi klevo šaka. Dar truputėlį pasivaikštam, labai smagu miškeliais vaikštinėti, sidžiaugti gamta,
Ir suprasti, kad netgi tokia siauroje steliai kaip Kuršių nerija, vat yra kokie miškai. Ir tenai vienoje vietoje yra toliau link centro, kaip sakant, Juodkrantės, bet paliai vat jūra einant tuo mišku, tai yra pažymėta, kad sengirė, vat netgi. O paprastasis kaštonas šitas, čia visur medžiai, nu kaip ne visur, bet dauguma rūšių tiesiog sužymėta yra tokie ženkleliai, kad pažindintis, kaip sakant, su rūšimis. Vat. Čia, ko gero, yra tas vadinamas tas namelis, ko gero, vabžių viešbutis, ar kaip jį vadina, bent jau prie Platelio ežerai toksai yra. Jo, vabžių namelis čia vadinasi. Ten viešbutis, na, tas pats, kaip sakant. Čia jiems tarptų visokių skilių, kamieno, kankorėžių ir nendrių sudėtų labai, labai smagu gyvent. Dar čia yra inkilėlių, va. Ir toksai nuostabus pasivaikščiojimas. Tikrai apsilankykit, nepasipeilėsi, čia reikia daugiau praeiti. Raugerškis pažymėtas, vat yra. Dabar uogo, aišku, nebus. Tai va, tai čia palei visą Juodkrantę, kaip ir sakiau, ir tęsiasi, tai čia reikia gerai pailsėjus būti ir ar tai nuo vienos, ar nuo kitos pusės pradėti, gal ir nuo Raganų kalno, ten yra ir eglių slėnis toksai dauba ir kalnų promenada ir tų skulptūrų žinoma daug, yra nemažai skulptūrų, kur galima atsisėsti ir selfiams labai tinka darytis asmenukiems toms vadinamoms. Tai va, ir čia gal net iš kelių kartų reikia apeiti viską. Sveiki dar kartą. Visgi prieš vyturę ir dendrologinėme take nepasisekė tenai pamatyti vandenų. Na, o radau tokį takelį nuo švyturio, nuo Bloksbergo to arba raganos vienos kalno. Ir ta kelio gale vaizdai, nuostabus vaizdai į marias. Ir dar šita pušelė, na, tiesiog fantastika, ką ir besakyti. Ir kaip bonusas šitas solelis palipti, pailsėti, atsisėsti ir grožėtis nuostabiais marių vaizdais. Pro pušė šakas šitos nuostabios, va. Na, palipam, atsistojam, ten ne, jūra visgi, jūros negausim vaizdu šį kartą. Bet, vat, ant solelio atsisėdus, relaksuoti, kaip sakant, ilgas kelias buvo į kalną, ilgas takelis. Žinoma, jeigu eiti visą į kitą galą, miškų palijuot krantį labai ilgas gautųsi, bet vis tiek nuovargis yra, bet kaip sakant, saldainis laukia tako gale, tai va, tas solelis ir yra tas saldainis. Atsisėdam, grožimės, vat. Tai va, šitais vaizdais dabar jau ir užbaigsim video. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Nepatingėkit parašyti komentarą, jei turit išsakyti minčių kažkokių tai. Uždėti laiką, jeigu patiko video. Ir žinoma, jeigu dar nesat užprenumeravę, užprenumeruokite kanalą. Spauskite prenumeruoti arba subscribe. Ir šalia dar varpelį, kad gautumėte tos notifikacijas, pranešimus apie naujausius mano video. Ir labai ačiū Jums uždėmesi, iki kitų susimatymų.